Mūsų vartotojiškame formate Dievą pakeitė pinigai. Mūsų Dievas – tai pinigai. Mes kalbame apie Dievą, kalbame apie tikėjimą, apie religiją. O kas viską iškreipė, kas pakeitė mūsų gyvenimą, kas viską pavertė iš jo chaos ir kodėl mumis taip lengva manipuliuoti? Nes mes pinigus pavertėme savo Dievu. Mūsų dominuojantis vaizdinys – tai pinigai. Štai kame esmė. Tai yra vartotojiškame formate taip, o kuriančiosios visuomenės formate aukščiausia vertybė bus žmogaus gyvenimas, kiekvieno žmogaus, tavo gyvenimas, mielas drauge, bus aukščiausia vertybė. Juk tai verta, kad sukurti tokį pasaulį, kur žmogaus gyvenimas yra aukščiausia vertybė, o tai reiškia, kad viskas turi dirbti, egzistuoti, veikti tam, kad pagerinti žmogaus gyvenimą, padaryti jį daug kokybiškesnių, daug malonesnių, daug teisingesnių, daug sveikesnių, daug laimingesnių. Sutikite, juk yra skirtumas.